Labą pavakarę. Karaliaus Mindaugo taurės turnyras startuoja šiandien ir jis startuoja Šilutėje. Būtent čia šiandien pirmoji dvikova. Šilutė prieš Prienus IBET ekipą. Jame nematyti ekipos lyderio Arno Veličkos, kuris yra naudingiausias Lietuvos. Prabėgo jau 2,5 minutės pirmajame kėlinyje. Dabar Prienų ekipos rankose kamuolys. Martynas Varnas iš toli pataiko Prienų. Jau čia šiokia tokia nostalgija Šilutėj. Andrius Gaidys, ekipos kapitonas iš trijų taškų zonos ir pataiko kol kas. Prieš rungtynes buvo išskirta Arno Veličko solidus papildymas yra Linas Lekavičius Šilutės komandai. Eilę sezonų rungtynevęs antroje Rusijos lygoje. Dimitės Alsono dabar ant parketo nematome. Vasilius iš trijų taškų zonos jaučia. Pasiekė tikslą aikštės šeimininkų gretose. Skailoras Penceris. Prasidėjo mačas ir Telšiuose. Ten pirmajame kelnie Telšiai turi trijų taškų persvarą prieš Pienų žvaigždes. Penceris. Nepataiko ir Arnas Veliška, skuba į priekį Šilutės komandą. Ir dabar Joshua Sanfordas prieš Veličką. Įdomi mikrodvikova, tačiau Sederevičius. Ką ir kalbėjau, gali aukštai kilti Sederevičius. Dabar jis elegantiškų kilti ne tuos jo 8 taškus, o taip kaip buvo surinkti tie taškai. Tris kartus drebino varžovų krepšis Kailaras ir tolimų metimų, kurie buvo pirmoje rungtynių dalyje. Dabar galbūt bus taškai. Valdas Vasilius, 2 taškai su pražanga pirmas. Nepataiko Vanostrumas Vasilius. Skuba į priekį, Sanfordas ir dabar jau Omaras Alstonas. Tas pasižymi šiandien taip pat taškais iš toli. Alstonas! Dar vėlskis. Arnas Velička į kairę pusę, metimas dešinę ranką, 2+1. 12 minučio, pagrindinis krūvis tenka Omaro Alsonui, Baronui, Sanfordui. Po šių rungtynių tiek Šilutė, tiek Prienai sugrįš į nacionalinės krepšinio lygos ir LKL kovais į 18 taškų Prienų ekipos persvarą. Ir dabar Vaidas Šepukaitis. Maceinos metimas iš labai toli nuo lentos ir pataiko Gediminas Maceinas. Čepukaitis nesugauno kamulio, nors ten galėjo sugavęs kamulį pelnyti 2 lengvus taškus, o Radišauskas štai taip. O čia ne, Prienai vis tik nebeatakuoja, baigia ištiksėti paskutinės sekundės ir galima pasveikinti Prienus su pergalė šiandien, tačiau dar negalima sveikinti Prienus su kelialapiu į antrąjį Karaliaus Mindaugo taurės turnyro etapą.